Labą dieną visiems. Greit rinkimai. Vieni po kito politikai kalbės apie tai, kaip reikia būti arčiau liaudies, kaip kalbėti su bendruomenėmis, kaip girdėti jų problemas, bandys susitikinėti su bendruomenėmis, vaidinti, kad jiems iš tikrųjų tas rūpi, gal iš tikrųjų daliai žmonių tas rūpės. Tai vat kaip visgi reikėtų bendrauti politikams su bendruomenė, arba atvirkščiai bendruomenė, kaip iškelt savo klausimus taip, kad jie būtų girdimi, noriu pakalbėti šioje laidoje. Dėl to pasikviečiau šiandien į studiją Balsių bendruomenės pirmininkė, kuri mano galva yra viena iš pavyzdinių bendruomenių. Sveiki, Neringa. Sveiki. Ir kadangi iš tikrųjų Vilniuje yra keletas bendruomenių, man atrodo, Neringa pataisys, kad jų yra galbūt net kelias dešimt. Jų yra apie 60. Ai, tai oficialiai. Taip, tai oficialiai reiškia, mes turim iš tikrųjų nemažai susikūrusių bendruomenių, kurios, kiek man tenka matyti, dauguma yra neaktyvios. Taip. Ir atviršiai, aš išskirčiau keletą bendruomenių, gal su kai kurių bendruomenių pirmininkais arba jų atstovais mes susitiksime ir kitose laidose, bet va šiandien man aktyviausia Vilniuje atrodo Balsių bendruomenė. Ir Balsiai, tai reikia suprasti, kad tai yra jau dabar gyvenvietė, kuri, va, jeigu pagal tą teritorinį kiek jie priklauso ir tam tikri sodai, yra daugiau negu 15 tūkstančių žmonių. Taip. Taip. Tai iš tikrųjų, ir tai yra Vilnius. Ir tai yra Vilnius. Palyginimui Baltupiai, kuriuose aš gyvenu, tai yra tik 12 tūkstančių gyventojų. Tai vat įsivaizduokite, jeigu mes lyginam problemų mastą, arba vat iš tikrųjų kokia turėtų būti infrastruktūra, tai štai jums pakankamai vat šalia esantis, bet vat savo skaitlingumu iš tikrųjų vat panašus regionai, bet problemos tu bus sprendžiamos skirtingai. Tai vat apie net tai dar... labai. Labai. Tai pakalbėkim nuo to. Aš gerai suprantu, kad šiemet jūs kaip bendruomenė atšventė 20 metų. Taip, tikrai taip. Šiais metais mes minim, visus metus mes minime, taip kaip ir Vilnius mini prieš 700, ne visus metus ir kitais metais dar minės. Nu, mes tiek išteklių neturime, tai mes tik šiais metais minime 20 metų. Jūsų bendruomenės įkūrimo pradžia, bent jau kiek man teko matyti YouTube, kiek girdėti, tai buvo tokia irgi pakankamai spūdinga. Reiškia, žmonės, bent jau taip teigia YouTube'as ar kiti šaltiniai, kad iš tikrųjų susimete pakankamai daug pinigų, skelbiam, kad apie 1 milijoną litų ir net išasfaltavote tam tikras gatves. Tai taip, tai kaip sako dažnai, kad bendruomenė subūrė tam tikros problemos, tai buvo ir su Balsiais. Iš tikrųjų, savo laiku padalinti sklypai, kažku dar aplinkui tie sodų bendrijos masyvai, nes tų sodų be sodų sklypų yra apie 10 tūkstančių, ir, o Balsių gyvenvietė apie 900 sklypų yra. Ir tie sklypai padalinti ir įsivaizduokit, tai atvažiuoja žmonės statytis į plyną lauką, ten kur kažkada morkas augino, tarkime, ne? Ir taip, pasistato namo, o įeiti kito namo, tai tu eini per pliurzą, per kažkokį molį, nu, net ne kiekvienam kaime tą rasi dar, ne? Ir norėdami žmonės gyventi gražiau, norėdami gyventi geriau, taip, mes metėmės ant gatvių asfaltavimo, darėmės pagrindus ir paskui mums savivaldybė asfaltavo. Mes metėmės ant stulpų, kad mūsų rajonas būtų apšviestas ir mūsų vaikams būtų saugu. Mes metėmės ant visokių dalykų, kurių bet čia viskas iš tikrųjų, mano manimu, iš tikrųjų, tai yra pakankamai prestižinis rajonas, kuris iš vienos pusės apribotas Verkių regioninis parkas, paskui Neris, žalieji ežerai. Nu, taip jūs gražiai įsikūrė. Nu, tai ne prestižinis, tai tiesiog gražus rajonas. Bet va, tai, kai jūs kalbat, kad iš tikrųjų, kad, nu, susimėtėt, nu, galbūt iš tikrųjų labiau pasiturinti žmonės ten gyvena, kad gali sau leisti. Ar tai yra paprasčiausiai pagal išgalės ir buvo, kad... Ne, tiesiog tai iš poreikio to, kad tu galėtum net ir, nu, prie to savo namo kažkaip kažkokiu būdu, bent jau, nu, ne iki ausų išsimurgdęs ateiti, atvažiuoti. Galiausiai ir tas kelias toksai, kad, nu, ir bestatant tuos namus ir sunkvežimį ir kitas transportas galėtų atvažiuoti, tai iš tiesiog iš poreikio. O namus ten gavo tiek, ne namus, o sklypus tiksliau, ten gavo mokytojai, dėstytojai, ir žinoma, yra medikai, yra, nu, įvairių sričių, tai negali pasakyti, kad tai, nu, tik pasiturintys labai žmonės, ne? Nu, tai smagu. Reiškia, iš tikrųjų, kiekvienas pagal išgalės, ir tai yra iš tikrųjų labiau tokia bendruomenė, kuri iš šono žiūrint atrodo, kad vis aktyvesnė, vis daugiau žmonių įsitraukia, nes jūs ne tik organizuojate, ne tik
vykdote tam tikrus projektus, bet darote ir kultūrinius renginius. Taip. Suėgas, aš va, taip pasižiūrėjau jūsų ir iki metų pabaigos kalendorių, nu, jis, taip, numatyta krūva renginių, kurie vienaip arba kitaip praktiškai kiekvienas gali sudalyvauti. Taip, tikrai taip. Todėl, kad miestas neateina iki mūsų ir mums nu, nepadaro, sakykim, tų renginių, ne? Kai būna čia va mieste, tu gali ateiti tenai, tai vienokia šventė, tai kitokia, tai kažkas tai vyksta, pas mus to nėra. Aš jeigu gerai prisimenu, bent jau iki neperseniausiai, man atrodo, aš paskutinį kartą domėjusiu prieš 2 metus, o tokiam kultūriniam renginiam bendruomenė per metus buvo skiriama 2600 eurų. Kažką nusikalbėjau, ar taip buvo? 2600 eurų, tai čia skiriama seniūnijai. Supratau. O jeigu imant Verkių seniūniją, tai joje 56 tūkstančiai gyventojų, ne? Taip. Ir dabar tuos 2600 kultūriniams renginiams padalinkite, nu, ką čia galima padaryti. Supratau. O jūs arba patys finansuojatės, arba iš projektinės veiklos? Dažniausiai iš projektinės veiklos. Ir savanorių darbo, čia be šito tai iš vis neapsieis. Aš mačiau nuotrauką, kurius patikė ar pat žolę taip. Naujai pastatytam futbolo stadione. Tikrai taip. Sakykite, kiek susirenka žmonių į jūsų organizuojamus renginius? Šiaip labai įvairiai turbūt irgi nuo to renginio aktualumo, tarkim, va, ne per seniausiai mes darėme prieš vėlinės tokį renginį ukrainiečių palaikymo, tai buvo apie 100 žmonių salėje. Ok. Buvo pas mane ir dar vienas klausimas vėliau, bet aš dabar pasiklausiu, sakykit, daug ukrainiečių apsigyvenu Balsiuose? Dabar jau kiek man žinoma yra ne tiek ir daug, pradžioje buvo daug. Dabar ne tiek ir daug, nes daug grįžo namo. Nepaisant. Nes vėlgi taip stebint viešą erdvę, arba jūs buvot pakankamai aktyvus, kas liečia ir paramos rinkimą, ir apgyvendinimą, mm-hmm. bet vat, man Balsiai skambėjo. Aš sakau, kad vat, man atrodo, kad yra vienas iš rajonų Vilniuje, į kurį norėjo ukrainiečiai, kuriam norėjo apsigyventi. Ar dėl to, kad žmonės priiminėjo pas savei namus, ar dar kažkaip, bet... Greičiausiai ir dėl to, kad priiminėjo, nes nu, tikrai kaip bebūtų mes gyvenam nuo savose namuose ir galim atrasti tą, kaip sakyt, kampą ir žmogui, kuriam reikia. Ir kitas dalykas, iš tiesų taip mes ir su parama dirbom nemažai. Ir aišku, turbūt vėlgi nuskambėjom dar ir tai, kad mes turim žalėje mokyklėlį ir joje nenorėjo įsileisti, tai mes apie tai garsiai kalbėjom. O galiausiai įsileido? 2 žmonės įsileido. Čia mes kalbam apie tą žalę mokyklėlį, kur iki 11 metų ir vyko taip. Mokykla, ir kurią dabar irgi kaip tik kalbama, bent jau kalbama, aš nematęs dar to sprendimo, kuri irgi bus skirta bendruomenei ir bendruomenės poreikiams. Bet dar kalbama. Dar kalbam, labai reiškia čia sprendimo... turbūt pagrindinis žodis yra. Iš tikrųjų, mačiau prieštaringą informaciją, kad vienur kalbėjo, kad jau yra sprendimas, kitur, kad tai yra planuojama. Mačiau jūsų komentarą, kad svajokim atsargiai. Mm-hmm. Tai aš kol... iš tiesų, kol nepamatysiu rakto, arba kol nepasakys mums, kad viskas galite tenai eiti, tvarkytis ir darytis, ir kol mes tenai bent savaitę nepabūsim, tol, kažin ar patikėsiu. Gerai, aš kiek mačiau, tai jūs jau turite numatę, kas galėtų vykti tose patalpose. Mm-hmm. Tai va, tiem žiūrovom, kurie galbūt nėra Balsiuose, negyvena Balsiuose, mažiau domisi, duokit pavyzdį, va, ką iš tikrųjų gavę patalpas, ką galima juose daryti. Tai daug ką galima, pradedant vaikų dienos centrų, iš tiesų, ko dar vis reikėtų Balsiuose, pradedant kažkokiais tai įvairiais būreliais, ne tik vaikams, bet ir suaugusiems elementariai, seniorams, tarkim, mūsų bočiai neturi kur rinktis, tai jie galėtų rinktis. Mes norim kurti teatrą ir mes jau turim net entuziastų, kurie tą galėtų daryti, bet mes neturim patalpų kol kas. Svajoju apie vaikų, ne vaikų, o jaunimo erdvę, kur jie galėtų vietoj to, kad jie pas mus tenai vaikštinėja ir laužo įrangą, suoliukus ir staliukus, tai jie galėtų rinktis čia ir žiūrėti filmus, tiesiog bendrauti ir nu, tam tikras taisyklės sudarius ir jie turėtų erdvę, kur galėtų pasibūti. Apie keramikos studiją, tapybos studiją, svajoju. Supratau, reiškia, svajot galim. Aš tik žiūrovams pasakysiu, kad Neringa yra 4 vaikų mama. Taip, tai reiškia, žmogus tikrai supranta, kas yra šeima, kas yra, kaip turi būti organizuojamas vaikų užimtumas, tai
Manau, ir kad... taip pat žinau, ką reiškia, kai dirbi vairuotojų ir reikia vaikus vežioti iš balsių į vairius būrelius. Ir tai, kad čia būtų viskas šalia, tai, nu, tai yra... Mes apie tai dar būtinai pasikalbėsim. Dabar grįžtam prie to aktyvumo. Mačiau, kad ir spalio vidury buvo organizuotas atviras posėdis, kuriam galėjo dalyvauti irgi bet kas su savo pasiūlymais. Irgi, jeigu ne paslaptys, kiek dalyvavot, kiek žmonių? Nedaug atėjo 4 žmonės. Na, tai šį kartą taip, tu vat. Šiaip nepasakyčiau iš tiesų, nu, kaip bebūtų gaila, bet tiesa yra tokia, kad nėra aktyvus labai žmonės. Nes vėlgi turbūt per tuos 20 metų nu, priprato ir tai, kad nu, viena ir kita problema, visiems aišku, kad jinai yra, bet atsiras tokių, kurie jiems ir padarys, ir išspręs, ir nu, kam ten man kilt nuo sofkutės ir dabar kažką daryti. Pasidarys. Yra, tai, kas daro tos klausimus, pasidarys. Tada kitai paklausiu, tai kokio dydžio jūsų aktyvas, va tie žmonės, kurie, kaip jūs ką tik pasakėt, kad sprendžia problemas? 3 žmonės. 3 žmonės. Primenu, kad 15 tūkstančių reiškia bendruomenė, va 3 žmonės savyje va, ant savo gležnų pečių. Ir moteris, tarp kitko, taip. Vartau, turiu dar pavyzdžių bendruomenių, kuriuose irgi pirmininkės moteris, ir vat man irgi taip, panašu į taip, kad ten pavieniai žmonės, iniciatyvų žmonės. Tikrai taip. Daro. Irgi, kaip nuoroda kitiems, ar kaip pasiūlymas kitiems, kaip jūs galvojate, ar turi būti apmokamas vat šitas darbas, ar turi būti skirti etatai, kad visgi tie žmonės sugertų problemas, rašytų projektus, administruotų projektus, įmanoma. Ar tai yra tik tam tikram etape, kai ta pati bendruomenė yra pakankamai aktyvi, kad bent jau susimokėtų GPM tą dalį, padarytų kažkokias įmokas? Patarkite. Tai iš tiesų tai galėtų būti, todėl kad iš ties tai yra darbas. Tai yra darbas ir tai yra nuoseklus darbas, net ir dirbant tiek su savivaldybe įvairiais klausimais ir nu, tu turi visą laiką nuosekliai ties vienu ar kitu klausimu dirbti. Lygiai taip ir projektą parašyti, tai irgi yra darbas, tai nu neatsisėsi čia, nu, tai ne valandos reikalas. Kiek per savaitę jums užima bendruomenės reikalai? Visas mano darbo laikas ir paskui būna ir laisvalaikis. Nes ir padaryti skelbimus, ir parašyti raštą, vėlgi, kad ir tą raštą atsisėdus, nu neparašysi per 5 minutės. Tu sėdi, rašai, ten vis... Aš girdžiu, dėl to, vat, irgi, kadangi vat minėjot, kad tų bendruomenių yra iš tikrųjų daug, tai man atrodo, žmonės, vat, kurie pasižiūrės vat, ir šitą video ir matys iš tikrųjų, kiek yra nudirbta, kas dar pasidomės jūsų, beje, labai tvarkingas svetainė, kurie galima pasižiūrėti, kas veikiama, kas nuveikta. Tai man atrodo, kad visgi žmonės reikia steigti etatą, privalo toks dalykas būti apmokamas, tol, kol tai neapmokama kol kas iš savivaldybės. Ir jeigu jūs norit panašių rezultatų, tai ieškokit aktyvių žmonių ir galvokit, kaip juos sudomint. Dabar, kalbant apie tai, vat, jūsų vienas paskutinių tokių reikšmingų darbų, kaip bendruomenės, man patinka futbolo stadionas. Gali šiek tiek daugiau, tarsi nuo ko prasidėjo, ar tai buvo iš pradžių projektas, paskui papildomai patys, ar tai patys padarėt pradžią ir tai buvo pagrindas kreiptis dėl projektinio vertinimo? Iš tiesų, kaip ir visi turbūt pirmiausia nuo idėjos. Ir taip, mes inicijavom, kad mums to reikia, kad mes to norime. Kadangi Balsiuose yra labai daug vaikų ir kaip vėlgi neturime erdvių, kur tie vaikai galėtų išsitaškyti, išlėti savo energiją, galiausiai nu, net daugiau lauke laiko praleisti. Tai kilo idėja ir mes pradžiai tai pasitarę su seniūnu, jisai mums padėjo ten NGT klausimus sutvarkyti. Jūs jau turėjo numatėt sklypą, teisingai, kuriame tai galėtų vykti. Taip, taip, nes tų sklypų vėlgi Balsiuose nėra labai daug, kur tu gali pasirinkti. Ir seniūnas padėjo sutvarkyti tą sklypo reikalą. Tada mes pradėjom rinkti vienam portale pradėjom rinkti paramą. Tiesiog tam futbolo stadionui, nes galvojom apsitversim, nes nu, kas yra svarbu, todėl kad tas mūsų stadionas netoli gatvės, kad nu, nelakstytų kamuolys. Ir mes surinkom reikiamą sumą, buvo numatyta 5000 eurų, mes tuos pinigus surinkome. Tvorai. Taip, tvorai. Gerai. Ir tada savivaldybė pradėjo pilotinį projektą
dalyvaujamasis biudžetas. Taip, kas norėjo, tas matė skelbimus, iš tikrųjų ir mieste buvo iškabinta. Taip. Ir tikrai, kas norėjo, turėjo pasidomėti, taip ir kitoms veikloms, reiškia, tikrai įsidėmėkit, kad galima gauti paramą, reiškia, vat, atskiriam projektams. Taip, tai ir mes pateikėm savo idėją tą į dalyvauk biudžetą ir aišku, tuo nesibaigė, norint, kad tavo idėja laimėtų, reikia labai, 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 labai daug dirbti. Tai reiškia. Bent pragituot bent jau visus savus ir daugiau. Tai taip, kiekvienam siunti žinutę, kiekvieno klausia, ar jau nubalsavai, kai jau balsavimo etapas tas lemiamasis atėjo, ne? Taip. Tai kiekvieną vos neužpakarposimi ir turi prabalsuoti, dar saky kaimynui savo visiems, kas registruoti Verkių seniūnijoje. Ir taip va, iš ties juodų darbų mes ir laimėjome. Bet, vėlgi mes laimėjome tik tai dangą, o dar ją reikia pakloti, dar ją reikia užsėti, dar ją reikia prikalti, dar reikia... Tai reiškia dangą, samata pinigų suma skirta dangai nusipirkti. Taip. Nes, tiesiog tokia pinigų suma buvo numatyti. Kiek dar prireikė pinigų? Dar prireikė mes iš bendruomenės, dar iš remėjų, dar atradome apie 14-15 tūkstančių. Supratau. Daug labai dirbo iš ties mūsų pati bendruomenė. Mes patys išmokom žolę tą dangą susiūti, patys prikalėm. Va ir žolę paskui užsėjom ir patys šienavom, tai... Bet irgi turbūt dėl to, kad visgi, kai pakankamai aktyvi bendruomenė ir matosi, kad rezultatai, jūs galite ir žmonės lengviau pritraukti kaip savanorius. Teisingai. Taip, tikrai taip. Ir tai turbūt va tas sniego kamulio efektas, kai matosi, kad kažkas vyksta, kiekvienam sekančiam projektui yra lengviau? Ar skirtingai? Skirtingai, nes vėlgi čia buvo, pas mus daug žaidžiančių futbolo vaikų yra. Tai jie kaip ir buvo suinteresuoti. Tai nežinau, kaip kiti projektai kaip būtų. Aš linkiu sėkmės, kad vyktų ir kiti projektai sklandžiai. Jeigu pradėjom apie vaikus, sunkiai įsivaizduoju, kaip jūs tvarkėtės, kai nebuvo Balsių progimnazijos. Brangus, tai yra brangiausia, kas nežino, tai yra brangiausia mokykla Lietuvoje, kuri per 20 metų, kadangi yra koncesijos būdu pirkta, kainuos mums 50 milijonų, bet džiugu, kad jinai yra. Jinai iš tikrųjų pastatyta, graži, defektai pašalinti, ten buvo irgi skandaliukai apie tai, kad netinkama ventiliacija ir taip toliau, bet panašu, kad dabar yra viskas tvarkoj. Tiesingai, jeigu aš gerai suprantu, tai net atvešė iš miesto bando tam tikri žmonės važiuoti Balsius. Gal tai netiesa. Dabar dar yra pastatyta pradinė mokykla. Taip. Yra numatyta dar lopšelis, darželis su 280 vietų. Ar jau gana, ar dar trūksta? Negana, todėl, kad iš tiesų tai net ir dabar mokykla, jeigu taip ir toliau, o iš ties taip ir toliau bus, tas vaikų skaičius nemažėja. Todėl, kad kaip bebūtų Balsiai ir Balsių apylinkės plečiasi, tai vėlgi, kai yra padaroma klaida pačioje pradžioje, kai buvo statoma ta pradinė mokykla, progimnazija, ir kai savivaldybės atstovai pareiškė, kad pas jūs čia nebus tiek vaikų, nors elementariai, tu pasiimk tiesiog statistiką, ne gimstamumą. Nereikia būti tenai proto bokštų kažkokiu, kad tu galėtum pasiskaičiuoti, ne? Aš ne matematikai, bet jau tenai pakankamai matosi skaičiai. Ir kai dar tik tai projektiniuose pasiūlymuose mums iš tos progimnazijos nurėžė tris korpusus. Bet aš girdėjau apie tos tris korpusus. Tai reiškia, turėjo būti dar trys papildomai kažkokie. Tai mokykla turėjo talpinti, ta Balsių progimnazija turėjo talpinti 1400 vaikų. Tai dabar talpina? Tai dabar talpina 826. Palyginimui, Pilaitės, dabar progimnazija ar gimnazija ten? Gimnazija. Ten. Gimnazija, talpins 1000. Tai galėsit palyginti pastatus. Tai va, ir kadangi tą nurėžė, tai problema niekur nedingo. Kaip sakiau, skaičiai vis tik rodė savo. Ir mums teko pasistatyti irgi su savivaldybės pagalba ir įkalbinėjimais ilgais pakankamai, kad reikia mums tos dar pradinės mokyklos. Tai dabar mūsų mokykla ta pradinė talpina 606 vaikus. Atsiprašau labai, kam patinka skaičiai, tai pradinė mokykla, kuri talpina 600, tai vos ne tiek pat, kiek progimnazija kainavo 6,5 milijono eurų.
Ir toji mokykla pradinė jau yra pilna. Turit statistiką, kiek šiuo metu yra vaikų Balsiuose? Maždaug. Turiu poros metų statistiką. Taip. Tai pas mus Balsiuose yra 3000 vaikų. Iki 18 metų? Taip, iki 18 metų. Tai ir tūkstantis vaikų yra maždaug tie iki mokyklinukai. O sako, darželis statys 280 vietų. Tai čia lašas jūroje. O kur jūs iki šiol, žmonės vežiodavo bent žinoma, iki... Žinoma, visur vežioja po visą miestą mūsų vaikai tai, išsibarstę. Aš sąžininkai galvoju, kad viena iš priežasčių, kodėl yra kamščiai Vilniuje, tai yra būtent dėl to, kad nėra tinkamos infrastruktūros tose gyvenvietėse, tikrai iš kurių žmonės galėtų net neišvažiuoti. Jeigu pas jūs būtų pakankamai darželių, pro gimnazijų, ir gimnazijų, kurių jūs irgi neturite, tai reiškia, tie, kas baigia 8 klases, turi irgi važiuoti, nu, kartais ir 12 km, man atrodo. Kam tai kaip pasiseka? Kam kaip pasiseka, iš tikrųjų, tarkim, mano dičkiai vaikai, tai važinėjo į Užupį. Jums priklauso pagal gyvenimo vietą? Ne, nepriklauso. O kas priklauso Balsiams pagal gyvenimo vietą? A kaip kada? Vienais metais priklausė Senvagės gimnazija. Čia Kalvarijų gatvės vidurys. Kitais metais priklausė Kristoforo gimnazija. Dabar nežinau, vis taip keičiasi, supratum. Nes irgi turbūt nuo tų mokyklų vėlgi perkrovos ir panašiai, nes nu, kaip bebūtų jos irgi neguminės, turi ir savus priimti ir dar iš Balsių tokį visą būrį. O iš Balsių mes kiekvienais metais aštuntokų išleidžiam apie 200. Tai, tai va, reiškia, 200 vis bent jau turi keliauti. Taip. Vienaip arba kitaip, kas viešųjų transportų. Tai va, žiūrėkit, 12-tokų, nu sakykim, 150, ne, jeigu taip... 11-tokų 150, 10-tokų 150 ir 9-tokų 150. Tai jau kiek susidaro? Beveik 1000 irgi. Ne? Nu, ir jie kažkaip keliauti, kad vat, tie, kurie... Viena aš priežasčiau, kodėl ir turit kamščius. Taip. Visingai, tai gerai, o jeigu nebūtų mašinų, nes kamščiai tai yra ir dėl to viešasis transportas. Jis patogiai, jūs supranta kaip miesto dalį, ar jau kaip užmesti pagal tvarkaraštį? Viešasis transportas tai pakankamai neblogai, bet tik tai tie, kad vėlgi labai įdomiai, jisai tarkim važiuoja didžioji dalis iki tam tikros vietos, iki Žalgirio Maksimo ten, nesakykime. Ir vienas autobusas važiuoja iki ateities. Nu, visi persėdinėja Jeruzalį, ten jau... A, čia toj didžiausio, vienoj didžiausio irgi stotelių, kurie kas negyvena šitose rajonuose, tai... Man toks labai panašu prie žaliojo tilto, kaip yra persėdimas, taip ir ten iš tikrųjų pakankamai didelis persėdimas vyksta. Ir tai reiškia, iš tikrųjų jūs pakankamai susiję ir su šita vieta, ir Santariškių žiedus jums iš tikrųjų trukdo, realiai, kurio labai, pralaidumas. Labai, atrodo, labai. Irgi, va, ir tas iš tiesų, tas, aš atsiprašau, bet tas toksai, kai būna platinkit kelią, ne, tenai nuo kart pasigirsta tokių paklykavimų, kad ten reikia Žaliojo ežerų gatvę platinti, reikia padaryti aplinkelį, tenai tiltą per nerį ir panašiai. Palauk, o kur tu paskui, nu, tu viskas okei, tu praplatinsi, visi stovi prie Santariškių ir kas iš to, kad tu ten platinsi? Aš prisipažinsiu, kad iki neprasniausi ir aš galau, kad realiai reikia ir praplatinti. Arba, ta prasme, net visai atrodė pakankamai protinga ta mintis, kad padaryt papildomas va, tas tokias juostas ten, kur galima, kad bent jau tie lėtesni galėtų trumpam pastraukti autobusai. Bet dabar aš pritariu tai minčiai, kad reikia didinti pralaidumą ten, kur yra tas butelio kaklelis. Taip, taip. Tai reiškia, pas jūs yra bent du, tai yra Santariškių žiedas ir tas yra, kur įvažiavimas į Geležinio Vilko gatvę turbūt. Iš... Bet čia nu, mažiau. Dar jo, ten dar taip. Mažiau. Kadangi paminėjot tiltą, aš noriu dabar, kad mes kartu pasižiūrėtume vieną reportažą, kuris irgi dalyvavot per LRT. Prieš pusšimtį metų parengti planai statyti tiltą per Nerį Vilniaus Balsių gyvenvietėje iki šiol guli stalčiuose. Savivaldybės atstovų teigimu gali būti, kad tiltas niekada ir nebus pastatytas, tačiau šalia gyvenantys žmonės LRT girdi sako, dėl to negalintys statyti naujų pastatų, rekonstruoti esamų ar parduoti puikioje vietoje esančio nekilnojamojo turto. Taip, nes visi sakė, kad čia nebus to kelio niekada. Mes išbrauksim. Kaip prašai išbraukti, neišbraukti. Tada neišbraukė, taip 30 metų ir kabo. Tas tarybinis kelias į niekur,
Kelias Balsių gyventojų vadinamas į niekur buvo suplanuotas prieš pusšimtį metų. Per ten buvusius kolektyvinius sodus ir turėjo nuvesti link tilto per Nerį, kuris būtų tapęs Vilniaus šiaurinio apvažiavimo dalimi. Tačiau kelias nuo 68-ųjų neatsirado. Tiltas taip pat, o upės pakrantės jau seniai nebe daržų išvagotos. Jiem vienodai, kad čia 20 namų su leidimais. Į LRT girdi besikreipę Balsių gyventojai neslepia žinoja, kad kažkada čia planuotas ir kelias, ir tiltas. Tačiau savivaldybėje planams nugulus į stalčių leidimai naujoms statyboms gauti. Šitie namai plius minus kada statyti? Kai kurie yra prieš porą metų. Tačiau pastaraisiais metais leidimai nei statyboms, nei pastatų rekonstrukcijai nebeišduodami. Kažkuriuo metu buvo duoti leidimai, tai palaukit, tada klausimas kyla, kam reikalingi tie visi tarnautojai valstybės, kurie neatliko savo laiku, savo darbo. Nu, kaip sakau, nu, namas ne šuns būda. Paskutinį kartą šiame ruože statybų leidimas išduotas 2014-aisiais. Kodėl jis išduotas, kur galbūt kada nors gali atsirasti kelias tilto link, dabartiniai savivaldybės darbuotojai paaiškinti negali, nes tai vyko ankstesnės valdžios laikais. Visgi idėjų įgyventinti projektą tolimoje ateityje neatsisakoma. Šitoj vietoj na, tikrai niekas nepasikeitė per pastaruosius 25-30 metų. Šitie miesto planai visada tokie buvo. Na ir taip, iš tikro, keliems sodų sklypams yra uždėtas apribojimas, kad jeigu jie yra numato kažkokius statybos darbus ir rekonstrukcijas, tai jie privalo nepakliūti būsimos gatvės trasą ir jie toliau gali sėkmingai tęsti tą sodininkystės veiklą savo sklype, ne visi dėja gali pasistatyti gyvenamą namą. Patys Balsių gyventojai žeria priekaištus ir dėl netinkamai pasirinktos tilto vietos. Be abejo, pasirinkta tilto ir kelio vieta yra labai netikusi, labai sudėtingas landšaftas nuo skardžio iki skardžio. Labai daug metrų ir finansiškai šitas projektas yra tiesiog labai neprotingas. Na, reiktų suprasti, kad nu, su tokiu objektu būtų labai sudėtinga bėgioti per sklypus ir ieškoti kitų vietų, kadangi leisdama statyti vienoj vietoj, tu uždedė pribojimą kitoj vietoj. Tiek viešo intereso prasme, tiek planavimo testinumo prasme svarbiau, negu kad bandymas problemas nuo vienų gyventojų perkelti kitiems. Šiuo metu savivaldybė neskaičiuoja ir kiek galėtų kainuoti sklypų išpirkimas, nes pasak Mindaugo Pakalnio, savivaldybė nėra įsipareigojus išpirkti teritorijų vien todėl, kad po 50 metų gal reikės gatvei nutiesti ar tiltui pastatyti. Aš šitą reportažą parodžiau ir dėl to, kad man tai atrodo kaip iš tikrųjų pakankamai gražus dialogas. Čia bent jau jūsų bendruomenė netrodo kaip skandalistų, kurie pavyzdžiui sako, ne, nedarom ir taip toliau. Man taip atrodo, kad jūs net siūlot variantą, taip pasimės, siūlot alternatyvą, kad, nes šita problema svarbi ir vilniečiams. Nežinau, kiek jinai išspręstų jūsų transporto tos kamščius iš Balsių, gal kažkiek ir taip toliau, bet kad Vilniui to aplinkelio galimai reikia, tai turbūt reikia. Ar teisingai suprantu, kad jūs siūlot alternatyvą, ar jūs girdi? Taip, mes kaip ir siūlom alternatyvą, kitas dalykas jau turbūt šitame ruože, kažin, ar tai galima pavadinti aplinkeliu, jau tas praranda tą sąvoką savo išties reikšmę. Ir siūlom alternatyvas ir buvo kiti pasiūlymai truputėlį kitais keliukais ir kitur statyti tą tiltą. Bet kol kas tų siūlymų mūsų negirdi, bet kaip be būtų mes nu, vis tiek norime kalbėtis, mes vis tiek norime ieškoti sprendimų ir tai, kad, nu, kaip sakau, caro Ruriko laikais buvo nupieštas kažkoks piešinukas. Nuo tai, to laiko jūs ir gyvenvietė išsiplėtė. Tai... Aš jeigu gerai suprantu, tai tas kelias, kuri ramina taip, kad nebus autostrada, bet vis tiek bus pakankamai greitas, eis visiškai pro mokyklą. Eis visiškai pro mokyklą, eis visiškai pro dabartinį, kaip sakom, stadioną mūsų futbolo ir skirs Balsius į dvi dalis. Iš tiesų bus Balsiai vienoj kelio pusėje ir Balsiai kitoj kelio pusėje. Nes taip, tai bus pakankamai toks greitas kelias, kurio reikės arba ant žeminių perėjų, arba dar tikrai kažko. Tikrai kas, taip. Nu, man pakankamai sunkiai. Išvelgėt kažkieno interesus? Nes aš pakankamai, aš toks kapstausi, tai man atrodo, kad toks užsispirimas dažniausiai reiškia, kad jau žmonės žino. Ar galimai, net jeigu jūs nenorit, kad kai kur išpirktų sklypus, tai galimai yra atvirkščiai kita priežastis. Yra dalis žmonių, kurie norėtų, kad iš jų išpirktų tuos sklypus, kur jau jie galbūt ir laukia, kada gi tas įvyks.
Gerai, aš... Visko gali būti iš tikrųjų, bet aš dar tokį vieną dalyką paminėsiu iš ties, kad nu, toks įdomus faktas turbūt, kad tame kelio ruože, kur yra numatytas aplinkelis, taip. Iš ties iki nuo mūsų, čia kalbu apie Balsiuose, kur paliktas toksai ruožas, tai yra nuo parduotuvės Žali iki mūsų, sakykime, futbolo aikštelės dabartinės, sklypai tenai padalinti. Žmonėm? Taip. Nu. Bet aplinkelis vis tiek numatytas. Ir jų veikla ten tai yra apribota, nes jie nu nieko negali daryti, nu, bet nusišienauti turi. Ta irgi, kaip sakant, jau tą mes jau čia privertėm padaryti. Nu, toks iš tikrųjų tada prieštaringas sprendimas, nes... Abejonių kelia. Abejonių kelia, nes kažkas gali ir nusipirkt tam, nes jis žino, kad čia bus aplinkelis, iš jo priverstinai supirks. Taip. Ir jis tada galės. Vienas dalykas, bet jeigu iš tikrųjų žmonės, tada jau atvirčiai, ginant žmonės, jeigu jie nežinojo arba atvirčiai, netikėjo, kad taip gali vykti, tada šiek tiek nesąžininga, kaip ir jūs sakėt va tam interviu, kad kam jūs tada jums parduoda duot leidimus, jeigu vėliau tai yra vis tiek yra numatyta. Tai arba mes braukiam iš bendrojo plano, kad turėjom puikią progą padaryti va 20-ųjų tam bendrajam plane ir visiems būtų aišku ir visi ramiai atsidūsta ir gyvena. Taip. Arba iš tikrųjų pasakykit ne, bet nustokit išdavinėti tuos leidimus. Taip, ir kitas dalykas, aš iš tiesų nesuprantu, jeigu yra žmogus savivaldybėje už tai atsakingas, aš dabar gyventojas, elementariai šiaip gyventoje paklaus, jie nežino to bendrojo plano sprendinių. Mes ne kiekvienas paprastas žmogus nesėdim ir nenagrinėjam. Ne kiekvienas moka įskaityti. Taip, galiausiai tam ir yra savivaldybėje specialistas, ane? Tu ateini ir sakai, va čia ir čia noriu statyti namą. Tu gauni leidimą iš specialisto, ne pat savo tą... Kuris gali patikrinti 18 vietų ir atviršiai ir dar pasakyti. Ir jo dar net negali. Bet taip, yra tokios rizikos. Taip, jis privalo pasakyti. Kad tas namą, kurį jūs pastatysit, po 15 metų gal reikės nugriaut arba ten dar kažkaip. Tai vėlgi, jeigu yra rizikos, tu negali išduoti, tu tam ir sėdi. Taip, atsakau, tai paprastai. Jeigu bendram plane numatyta, kad šito vietu eis kelias. Ir jie išduoda vis tiek leidimus. Tai man kažko, čia toks... Kažko aš nesuprantu. Vat ir kaip sakot, taip abejonių kelia. O kodėl? Okei. Okay. Kitos problemos. Apšvietimas. Jūs traktuoja kaip miesto dalį? Vat vis man taip... Mus taip labai įdomiai traktuoja. Taip mes kaip miesto dalis, nes labai patogu, mes mokesčius mokam ir didesnius mokam mokesčius. Kodėl? Šiaip, kodėl mokam? Kaip tai žemės mokestį, taigi mokam daugiabučiai, juk nemoka to mokesčio. Bet pagal sudarytą savivaldybės ten prioritetų visokių tenai planą, kaip remontuoti gatves, kur daryti apšvietimą, tai Balsiai visą laiką uodegoj, mes ne prioritetas, mes nepaisant to, kad ir dabar, kai yra tas infrastruktūros mokestis, ane, taip. Tie, kurie stato namus pas mus, jie susimoka didesnį infrastruktūros mokestį, bet mes nieko negaunam. Absoliučiai, todėl, kad viskas eina prioritetiniams rajonams. Mes... Tai norit pasakyti, kad net į bendrą katilą metų, o paskui jau sprendžia pagal prioritetą. Poreikį. Pagal prioritetą. Taip, ir mes tada visą laiką uodegoj. Kelių asfaltavimas, reiškia, panašia taip, problema. Visiškai. Taip. Ir kelių asfaltavimas, tai visą laiką, ką jeigu mes prašome išasfaltuoti vieną ar kitą kelią, ar net ir paremontuoti, tai mums dažnai sakoma, dėkitės 50-50. Tai mes jau iš tiesų Balsiečiai dažnas esame pikti, todėl kad kiek galima dėtis, kiek aš galima manau, mestis. Kad ir samata jums pateikta, jinai nėra pati sąžiningiausia, kiek man teko girdėti. Jeigu norit, kad išasfaltuot, arba jūs iš tikrųjų uždavėt toną ir parodit, kad galit susimest, kai reikia, ir to piknaudžiavimą, arba šiaip paprasčiausiai naudojasi to, kad yra sodai. Kaip patogu, tai traktuojama kaip sodų bendrijos. Taip, kaip patogu traktuojama kaip sodų bendrijos, bet kaip patogu, kai reikia susirinkti balsus, ane, kaip patogu, kai reikia, kaip sakyti, savo kažkokį bonusą užsidirbti artėjant rinkimams ar kažkur kažkam, ne, tai tada labai patogu. Tada visiškai jūsų vienodo balsai. Ta manipulacija, tai tokia, primenu, kad balsuojant rinkimuose, tai balsuoja visas Vilnius už tam tikrus sąrašus ir taip toliau. Ir nėra skirtumas, ar tu gyveni Balsiuose, ar tu gyveni Senamiestyje, ar Tarandėj, ar Antakalnyje. Tai reiškia, visi balsuoja, tai yra taip. Medicina. Aš mačiau, kad jūs skundžiatės, kad jūs neturit medicinos centro.
Oi, čia toksai iš tiesų irgi toks, nu, truputėlį, sakyčiau, skauduliukas, todėl kad vėlgi 15 tūkstančių gyventojų, ne? Taip. Dažna šeima turi pas mus vidutinė šeima, tai 3 vaikai. Tai čia, nu... Vidutinė? Taip, tai normaliai. Šaunu. 3, tarkim, mano dukra, kai buvo pirmoje klasėje, tai 2 ar 3 vaikai tik tai buvo po 2 ir 1 iš 26. Tai taip ir mes turime medicinos centrą, kuris yra turbūt mažesnis už dažnai iš mūsų namą. Tai apie ką kalba? Supratau. Kas man labai patiko, tai yra jūsų iniciatyva prieš rinkimus daryt gyvus debatus su politikais. Aš nežinau, kaip seniai šitą tradiciją užgimė. Jūs gal galit pasakyti? Tiksliai nežinau, bet taip, tai daroma. Jau pakankamai reguliariai. Jo. Taip. Irgi aš labai raginu ir kitus, kitas bendruomenės kvieskit, ta prasme, dėl skirtingų dalykų, kad ir dėl to, kad jūs visgi turėtumėt galimybę pasikalbėti apie savo problematiką. Pamatyt, ar tie patys politikai gali, ta prasme, kalbėti tom temom, kur jūs aktualios. Bet vat jūsų patirtis verta, ta prasme, kokios jūsų būtų pastabos? Ne, dabar galvoju iš tiesų... Ar tai yra vis tiek prieš rinkiminis šou ir daug kas šneka taip, kaip reikia, o paskui pasimiršta? 90% taip. Tai prieš rinkiminį cirkas. Aš tokia skeptikė iš ties šiuo atžvilgiu esu, todėl kad buvo daug žadėta, buvo daug tas žodis bendruomenės, kaluojamas toks, nu jau tapo net nuvalkiotas, nes kaip patogu visiems tuo manipuliuoti prieš rinkimus. Kaip patogu, vat, bendruomeniai padėsim, bendruomeniai padarysim. O paskui, o iš ties, nu, net nesuvokia, kas tai yra, net nežino, kas tai yra, apie ką. Nu, bet toks, nu, va, toks gražus žodis, ne, nu, tai davai pasinaudokim, nu, padarykim, ne. Tai man toksai, tai toks, nu, teatras iš tiesų. Bet politika apskritai yra turbūt, nu, labai daug teatro, labai daug cirko ir kaip be būtų, kartais cirkas išvažiuoja, klaunai visi lieka, nu, dar taip yra. Bet... Nepaisant to, vis tiek norisi, vėlgi, tai, kad mes į balsius kviečiamės politikus, tai, kad mes į balsius kviečiamės ir prieš Seimo rinkimus ten kandidatus, ir prieš prezidento rinkimus kvietėmės, ir va, savivaldos rinkimai artėja, ir vėl kviesimės, ir visą laiką kvietėmės. Iš ties dar norisi ir truputėlį žmonės pažadinti, kad vis tik ir jie ateitų pasižiūrėtų, nu, mes irgi dažnai rašinėjam ir paskui per leidžiam pasižiūrėti per Facebook kanalus ir kitus socialinius tinklus. Kartais užtenka išgirsti, kaip žmogus šneka. Kaip jis net ne apie ką, o kaip? Taip, kaip jis atsakinėja į klausimus. Kiek, nu, vis tiek kaip bebūtų, kai žmogų tu girdi, tu gali ir nu, pajusti. Kiek tame teisybės, kiek falšo, kiek, taip. Kiek jiem iš jūsų įdomus, taip, nes susirinkę. Iš ties, kai buvo, atsimenu, vieni savivaldos rinkimai ir surinkom kandidatus į merus berods, tai kai kuriuos buvo graudu žiūrėti. Apie Vilnių aš žinau man, žinokit, daugiau. Tai jūs apie kandidatus man net į išrinktuosius kartus graudu žiūrėti. Nu, tai ten atskira kalba, bet iš ties, nu, apie Vilnių aš nu, taip supratau, kad aš žinau daugiau, bet aš turbūt neturiu tiek savyje tos, nu, tokios drąsos, kad, vat, nu, nieko nežinodama, neturėdama tam tikrų kompetencijų, aš čia šasti ir į merus, ane, nu, palauk, aš tai manau, kad, nu, vis tiek aš nu, turiu turėti kažkokį tai bagažą, turiu turėti supratimą, išsilavinimą, išprusimą, galiausiai nu, nuovoką elementarę, ne? O čia dabar, žinai, atsikėlė Pilypas iš kanapių, pasikasė ir sugalvo, kad šiandien jis eis į rinkimus. Nu, kaip matom, okay. Tai pagal skelbimus ieškome kandidatai į merus. Neringa, visiškai pabaigai. Vat visgi, jeigu reikėtų pasakyti kažkokios rekomendacijoms, kaip visgi bendruomenė, dabar aš jau iš kitos pusės žiūriu. Politikus pasakym, kad jiems kartais naudinga to manipuliuoti, bet jeigu bendruomenėms visgi reikėtų vat, arba susikurt, arba išmokti bendrauti su valdininkais, prisibelst, turėtumėt kažkokią rekomendaciją, vat, kaip visgi, nuo ko pradėt, arba atvirkščiai, kas yra svarbiausia? Iš tiesų, tai svarbiausia, tai nu, mano manimu, tai visų pirma, tai geranoriškumas. Kad
nežinau, pas mūsuose kažkaip tai dažnai, kad va, valdžia, tai reikia eiti kovoti, eiti, reikia jiems pasakyti, kur jų vieta. Nu ne, nereikia su jais kovoti, nereikia, jie puikiai žino, kur jų vieta, jie puikiai žino, ką jie turi padaryti, bet jiems visą laiką galima tuo pačiu, nu tu tam ir esi, kad ne tik tai reikalauti iš jo, bet tuo pačiu galbūt ir padėti ir pasakyti, va žinot, nu mes tenai gyvenam ir mes galvojame, kad mums būtų va taip ir taip. Nu ne veltui aš tarkim dažnai iš savivaldybės atstovą, kai taip. Kviečiuosi, aš kviečiuosi į Balsius. Nes, nu, ką jisai ten gali matyti iš to stiklinio bokšto? Kaip pas mane ten Balsiuose? Nuvažiuoji, nuvažiuoji į centrą, jam pasakoja apie savo tas ne, problemas. Ne, tai visiškai ne. Jisai turi atvažiuoti pas mus ir mes tada galime eiti pasivaikščioti ir įrodyti. Ir jisai kitą vaizdą susidarys. O ką gali, kad ir valdininkas, ką jisai gali pasakyti ir kokį sprendimą gali priimti apie tą ar kitą rajoną, kai jisai jame net nebuvęs. Tai, nu, apie ką aš neka. Ir kitas dalykas, tai visą laiką sakau, kad reikia bendradarbiauti. Geranoriškai bendradarbiauti. Tikrai taip. Su savivaldybė dirbant, reikia apsišarvuoti kantrybę. Nu, irgi milijonas, jik sakiau, jeigu taip dirbtų verslas, tai jau senai 103 kartus būt bankrutavęs. Nu, bet savivaldybė dirba taip, nu, okei, nu, ir tenka prisitaikyti prie jos tos, prie to jos ritmo. Todėl, kad, nu, jie taip dirba, pas juos tokie procesai, nu, tu nepaskubinsi, nu, kartais paskubinti gali, nu, paklausdamas vis, pasiteiraudamas, ane. Aš sutinku, žiauriai nervina, kai atrodo, nu, jau tu čia senai būtum padaręs tą dalyką. Bet reikia kartais parašo, popieriuko, leidimo. Taip, bet... neretai ir finansavimo, bet kartais, man atrodo, tai yra ir biurokratinis. Yra, bet net ir tuos biurokratus, jeigu tu nu geranoriškai kažkaip, nu irgi juos galima kažkaip, tai jie žiūrėk, nu kaip sakyti, nu jeigu geranoriškai, tu jų neuini kaip dažnas, ane, o tiesiog, nu gražiai paprašai, pasakai, nu kažkaip tai, nu žiūrėk ir tas tavo popieriukas greičiau nueina ir kažkaip tai, nu... Ir nežinau, aš tai tikiu bendradarbiavimu ir aš manau, kad kaip bebūtų, mes užauksime iki to, kad galėsime bendradarbiaudami su valdžios institucijom, tiek gyventojai, tiek valdžios institucijos pasiekti tokio bendro gėrio. Aš irgi labai to linkiu ir ta prasme, tikrai tai būtų gražu, jeigu mes išmoktume bendradarbiaut. Jeigu jūs žiūrėjote ir turite minčių, ką turėčiau pakalbinti kitą kartą dėl geros patirties ar dėl blogos patirties, susiraskit, kad ir Facebook'e, Aleksandras Nemunaitis, parašykite, pasistengsime pakalbinti būtent tuos žmonės, kuriuos jūs siūlot, o šiandien pas mūsų svečiuose buvo Neringa Kleniauskienė, Balsių bendruomenės pirmininkė, ačiū Jums Neringa, kad atėjote. Ačiū, kad pakvietėt. Ir viso geriausio visiems.